Mąstymo klaida - etikečių klyjavimas. Etikečių klyjavimas savo - tai savęs matymas absoliučiai neigiamai ir tik pagal padarytas klaidas. Tai yra kraštutinė perdėto apibendrinimo forma. Už jos slypi įsitikinimas, žmogų vertiname pagal jo klaidas. Jeigu apibūdindamas savo klaidas, sakinį pradedate žodžiu aš esu, didelė tikimybė, kad klijuojate kažkokią etiketę. Pavyzdžiui, nepataikęs į duobutę žaisdamas golfą, galite nutart, aš esu nevykėlis. Užuot sakęs, nepataikiau. Arba, kai akcijų, į kurias investavote, kursas nekylo, o krinta, galite savo pamanyti, esu netikša. Užuot sakęs, suklydau. Nevykėlis, netikėlis, kvailys, dažnai pasitaikančios etiketės, kurias sau klijuojame. Žmogaus esybė negali būti prilyginta jokiam poelgiui. Gyvenimas yra nuolat besikeičianti minčių, jausmų ir veiksmų tėkmė. Apibūdinimas save neigiamas teiginiais per nelyg viską supaprastina ir yra tiesiog klaidingi. Juk mes nelaikome savęs kvėpuotojų vien todėl, kad kvėpuojame. Etiketės tampa skausmingos, kai imate vertinti save tik pagal savo trūkumus. Mes galime kartais pasielgti netinkamai, bet tai nereiškia, kad dėl to tampame blogai žmonėmis. Kai etiketės klijuojate kitiems žmonėms, be abejonės sulaukite pasipriešinimo bei praleidžiate progą pamatyti, koks kitas žmogus yra iš tikrųjų. Pavyzdžiui, nusprendė, kad kitas žmogus yra kvailys, nepaliekate progos išgirsti jo nuomonės, kuri galbūt jums būtų įdomi ir praturtinanti. Mes esame kur kas įvairesni nei kažkokios tai etiketės. Norint išsivaduoti iš šios mąstymo klaidos spastų, galite atlikti tokį pratimą, kuris susideda iš 4 etapų. Pirma, identifikuokite mintį, kuri jums kelia kaltės jausmą, kažkokį savęs kaltinimą, etiketę. Pavyzdžiui, aš esu blogas darbuotojas. Antra, sudarykite sąrašą charakteristikų, kurios apibūdina gerą darbuotoją. Tarkime, gero darbuotojo savybės gali būti tokios. Atlieka savo darbus greitai ir laiku, suranda problemos sprendimus, gerai sutaria su kitais darbuotojais, rodo iniciatyvą. Kai sudarysite tokį sąrašą, atlikite 3 žingsnį. Įvertinkite save, kiek jūs vidutiniškai atitinkite šiuos kriterijus skalėje nuo 0, kas reiškia visiškai netitinkate, iki 100, kas reiškia atitinkate tobulai. Kai įvertinsite save visose kategorijose, atlikite 4 žingsnį. Pasirinkite, kur įvertinote save žemiausiais balais ir sudarykite planą, kaip šiose srityse tobulėsite. Pavyzdžiui, jeigu žemiausiai įvertinote save srityje atlieka savo darbus greitai ir laiku, galbūt galite pritaikyti kitokius darbų planavimo metodus. Galite atrasti, kas trukdo darbe atlikti darbus greičiau ir tas kliūtis pašalinti. Pavyzdžiui, nesinaudoti darbo metu savo asmeniniu telefonu ir panašiai.